apsigina Jasonas Noslinas. Tačiau baudos aikštelės prieigose daug. Žalgirio futbolininkų Paveličius. Atšoka tinkamulys Gnidui ir įvartis. Nuostabus Nasimo Gnido įvartis. Kamulys nuo skirsinio atsiduria vartų tinkle. Tarsi aukščiausios prabos puolėjas. Čia smugiuoja Nasimas Gnidas. Ir bravo tunisiečiui. Labai gražus išpildymas. Ir Vilniaus Žalgiris išsiveržė į priekį. Štai taip. Vilniečiai tokiose visiškai lygiose rungtynėse pasinaudoja varžovų klaida. Tenai dar iš pakartojimo norėtųsi pamatyti, kas ten nutiko. Na, čia jau ta paskutinė atomazga, bet tenai galėjo sėkmingiau sužaisti ir ankstesnėje situacijoje. Osmendi, standartinė situacija, geras perdavimas ir vienas vienas lygina įvartį Kauno Žalgiris Edvinas Girdvainis ir jo triumfo akimirkos brendo po truputėlį Kauno Žalgirio įvartis ir džiaugiasi Edvinas Girdvainis su Dominiku Kalkevičiumi. Tikrai žyba šiandien vidurio gynėjai, puikus įvarčiai, puikus išpildymai ir dar kartą pamatysime šios situacijos pakartojimą. Na, tikras šefas baudos aikštelėje Edvinas Girdvainis, tikrai puikus smūgis, gražus šuolis ir vienas vienas. Mario Paveličius tenai neišlindo prieš Edviną Girdvainį.